We would have made it, but we have been prohibited somehow. Tikrai norėjome ir būtumėm galėję atvykti, bet uždrausta. So just to let me introduce myself just a little bit. My name is Gavin Farley. I'm living here in Vienna. Tu truputėlį prisistatysiu, kas nepažįsta, esu Gavin Farley, gyvenu Vienoje. I am born in South Africa. Gimęs Pietų Afrikoje. And I'm leading right now, I'm a part of the ecumenical community in Vienna called the Return to the Lord. Esu narys bendruomenės, krikščioniškos bendruomenės Vienoje, kuri vadinasi sugrįžimas pas viešpatį. And I'm also working with the ENC, so I'm currently the vice president and also helping to establish and help communities to grow. Ir taip pat Europos bendruomenių tinkle esu viceprezidentas ir padedu atskirose šalyse įsikurti bendruomenėms. So I also want to, I brought my wife with me this time because it's not so far from our living room down into the cellar. Šį kartą pasikviečiau ir savo žmoną, noriu ją pristatyti, nes ne taip jau toli nuo saliono iki rūsio, kuriame mes čia sėdim. So my name is Edith Farley and I come originally from Luxembourg. Aš esu Edith Farley ir esu kilusi iš Liuksemburgo. I was very much looking forward to coming to Lithuania. Labai laukiau, troškau atvykti į Lietuvą. So I still hope that one day we see each other in person. Vis tiek tikiuosi, kad kažkada susitiksime gyvai. So we have been married almost 28 years now. Esam susituokę 28 metus. And we have three grown daughters. Ir turime tris užaugusias dukras. Yeah, just also to let you know, my wife is also a religious teacher. Mano žmona yra tikybos mokytoja. So she teaches Catholic religion in the schools here in Vienna. Katalikų tikybos mokytoja ir Vienos mokykloje. And I was raised in a Methodist church. Aš pats užaugau metodistų bažnyčioje. Where I came to know the Holy Spirit. Bet kai į pažinau šventąją dvasią. Being filled with the Holy Spirit and then, slowly but the Lord led me into becoming a missionary. Ir kai pažinau šventąją dvasią, žingsnis po žingsniu viešpats vedė mane, kad tapčiau misionierium. I was first with Youth with a Mission, an international mission organization. Pirmiausia buvau tokia tarptautinė misija, jaunimas su misija. I was working with a ship ministry that worked in many different countries. Ir tarnavau tokiam laive, evangelizacijam laive, kuris lankė daugybę šalių. And while I was working there, God gave me a call to work amongst Catholics. Ir kai tarnavau tame laive, Dievas davė man pašaukimą darbuotis su katalikais. So that was very strange for me at first. Pirmiausia, tai man buvo labai keista. But as God has been leading me, I've become very in love with many of the Catholics and all the countries that God has called me to. Bet iš pradžių buvo keista, bet po to vis labiau ir labiau įsimylėjau šitą misiją ir darbą su katalikais. And of course, he gave me a Catholic wife. Ir dar man davė katalikę žmoną. And he agreed that our three daughters will be baptized Catholic, which meant a lot to me. Ir man labai buvo svarbu, kad jisai sutiko, kad mūsų trys dukros buvo pakrikštytos katalikų bažnyčioje. So God leads us on strange ways. Taigi Dievas veda keistais keliais. And every person, I believe, God has a specific calling. Ir aš tikrai tikiu, kad kiekvienas asmuo turi ypatingą pašaukimą. As God fills us with the Holy Spirit and as he calls us, so we step out into the different places where he calls us to go. Ir ypač tada, kai Dievas pripildo mus šventąją dvasę, tada mes galime įžengti į tas, būti įvesti į tas vietas, į kurias jisai mus šaukia.
And every step that we take, we feel like we're stepping off a cliff. Labai dažnai, kai mes žengiame tuos žingsnius, atrodo, tarsi žengtumėm nuo uolos į prarąją žemyn. And we ask ourselves, will God catch me? Ir klausiam savęs, ar Dievas mane pagaus? This is a challenge. Tai iššūkis. And this is what leadership is. Ir apie tai ir yra vadovavimas. God says, step out of the boat. Nes Viešpats sako, išlipk iš valties. But it's always a decision. Am I going to step out or am I going to stay in? Ir visada sprendimas. Ar aš išlipsiu iš valties, ar pasiliksiu valtyje. Am I going to look at myself and my capability, or am I going to look at Jesus and his capability? Ar žvelgsiu į save ir savo gebėjimus, ar žvelgsiu į Jėzų ir į Jėzaus gebėjimus? There's always a decision. Visada sprendimas. And there's always a challenge to look at yourself. Iššūkis čia tame, kad esam gundomi žiūrėti į save. Looking at your own incapabilities. Matyti savo nesugebėjimą. Looking at your own sinfulness. Matyti savo nuodėmingumą. But as we look at ourselves, we can become, we don't get hope. Bet jeigu žvelgsime tik į save, neturėsim vilties. And the last thing we want to do is put ourselves out of the boat. We want to stay secure. Ir mažiausiai, ko mes norime, tai išlipti iš valties, nes norime būti saugus. And many times it's also because we have very bad memories or bad experiences of bad leaders. Labai dažnai tai yra dėl to, kad turime blogus prisiminimus ir blogas patirtis su vadovavimu, su vadovais. This could happen in your work situation or in your church situation. Ir visa tai gali būti ir jūsų darbe, ar netgi bažnyčioje. This could also happen perhaps even in your family relationships. Netgi šeimos santykiuose. Any kind of relationship with authority figures. Kiekviena situacija, kur yra autoritetas, kur yra valdžia. These authority figures show us what leadership is. Jos, tie asmenys esantys valdžioje visada mums rodo, ką reiškia vadovavimas. And many times we have a very false image of what a leader is. Ir labai dažnai mes turime daug klaidingų įsivaizdavimų, vaizdinių, ką reiškia būti vadovu. So the first thing we want to look at today is what are my views of how do I see leadership? Taigi, pradėsime nuo to šiandien, koks yra mano požiūris, kaip aš matau, suprantu vadovavimą. And if I can ask Martinas to show some of the slide presentation. Prašysiu Martina, kad jisai rodytų skaidrės. The first one is that we see a leader as the big boss. Pirmasis yra, kad mes matome, atsiprašau, ar matote skaidrės, pasakykite kas nors, nes aš nematau. Ar, I am saying that we don't see the slides. Nesimato. Ką? Ne, žiūrėkit, aš dar jų nerodau, bet given you want me to show the slides, but you can also show them by yourself. I don't have them in Lithuanian. We neither. You can show them in English. Okay. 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 Uh-huh. So Huta has to translate them. So I can share my slides? Yes. Skaidrės bus angliškai, aš išversiu. Okay, just hold on. Wonderful. Taigi,
vadovo pašaukimas ir dabar A ir B, taip pirmoji skaidrė. Tai yra vadovavimo neteisingas supratimas, neteisingos savokos. Anyway. Oh, boy. Yeah. But then the next one comes, look. Yes, I know. So we're talking about the calling of a leader. Kalbam apie vadovo pašaukimą. And who is called to lead? Kas yra pašauktas vadovauti? Okay, so our first view, our first picture is the one of the big boss. Taigi, pirmasis paveikslėlis yra didysis bosas. And this is a problem because all of a sudden when we get a position, all of a sudden we think that we're better than somebody else. Ir labai dažnas atvejis, vos gauname kažkokią tai postą, tuoj įsivaizduojame esas didelis bosas. And because we have had the example when of people telling us what to do and trying to be the big boss, that we think this turime tokį pavyzdį, kai žmonės mums va šitaip vadovauja kaip didelis bosas. Finish the sentence, please. That I don't know. What did I say? Well, that you think, because you experience it like this, you think as soon as you're in leadership, that's how to lead, to be the big boss. Kadangi turim tokią blogą patirtį, tai tą patį darom. Vos mus išrenka vadovų, mes irgi lygiai tą patį darome. Tampam didelių bosų. And it's amazing how many communities that I've been to where I've seen this happen. Ir tiesiog nuostabu, kiek daug bendruomenių patiria šitai ir taip tiesiog įvyksta. As soon as they get the position, all of a sudden they become another person. Vos jie gauna naują poziciją, vat vadovaujančią poziciją, tarsi tampa kitu žmogum. And all of a sudden they think everybody has to jump when they speak. Iš karto jie mano, kad visi turi toj pašaukti, vos jisai ištaria žodį. And this is not how leadership should be. Neturi toks vadovavimas būti. Perhaps you see different presidents or different leaders of countries and you look at them and you say, if that's leadership, I don't want to be like that. Kitas neteisingas įvaizdis, pavyzdžiui, valstybių prezidentai ir jeigu žiūrite į juos, galit sakyti, ne, tokiu vadovu aš nenoriu būti. When you look at perhaps a person like Putin and you say, no, this is definitely not what I see as a leader and I definitely don't want to become like that, so therefore I'm not a leader. Ir, ar pavyzdžiui, žiūrim į Putiną, sakom, ne, tokiu vadovu aš nenoriu būti, vadinasi, aš iš viso nenoriu būti vadovu. So what's your experiences? Taigi, kokios yra jūsų patirtys? Perhaps you see a leader as a king, he has to rule. Yes, that's true. But many of our rulers have been bad rulers. Štai karalius. Taip, jis yra valdovas. Ir daugelis valdovų buvo blogi. A leader is only as good as he submits to the king of Jesus. Iš tiesų, vadovas yra geras tada, kai jisai paklūsta tikrajam karaliui, Jėzui. The authority is given is when we are in humility and submission to the Lord. Ir mūsų kaip vadovų valdžia kyla iš to, kad mes nuolankiai ir su paklusnumu atsiduodame Jėzui karaliui. Now, these are very extreme examples. Čia turime keletą labai ekstremalių pavyzdžių. And this is not how Jesus showed how to become a leader. Ir be abejo, ne taip Jėzus, ne tokius vadovus jisai iškėlė. Many of our priests and many of our bishops are very, very good leaders. Daugelis mūsų kunigų, daugelis vyskupų yra labai geri vadovai. But that doesn't mean to say you have to become a priest or a bishop to be a leader. Bet tai nereiškia, kad tu turi tapti kunigu ar vyskupu, kad galėtum būti vadovas. The Catholic Church makes very good provisions for laity to become involved in the leadership possibilities. Katalikų bažnyčia atveria vis daugiau galimybių pasauliečiams tapti vadovais. Beginning in the family, but leading out into the communities.
Vadovavimas prasideda šeimoje, bet toliau tęsiasi bendruomenėje. So what are your, do you have positive role models of leaders? I dabar pažvelkime į teigiamus vadovavimo pavyzdžius. I think we need very positive leadership role models. Iš tiesų, mums reikia tų teigiamų pavyzdžių. When I see Ruta, I also see a good example. Yes. Žiūriu į Rūtą, matau gerą pavyzdį. And I just because heard that you are far away. Sakau, kad todėl toli esi, tai labai gerą pavyzdį matai. I can say the same thing. Tą patį aš galėčiau pasakyti ir apie save. Yes, a leader gets authority through different ways and means. Vadovas gauna autoritetą skirtingais būdais ir skirtingais keliais. And what can motivate us is to see positive role models of our communities. Mus motyvuoja geri pavyzdžiai mūsų bendruomenėse. I want to concentrate on a scripture which says that I'm sorry, Gavin, you should stop sharing the slides if that's all. Or will you continue with slides? I will, yes. Yes. Okay, very nice. Okay, is it okay? Can the is people okay? See me? Okay. Can the people see me? Let's continue. Mm-hmm. Yes. Okay. So in the Matthew's gospel, it talks about the parable of the talent. Mato Evangelijoje yra palyginimas apie talentus. And this parable says basically that if you are faithful with a small amount of things, then he will put you in charge of a lot more amount of things. Ir šis palyginimas kalba, kad jei esi ištikimas mažuose dalykuose, tai Dievas tave padės būti atsakingu už didesnius dalykus. And this could also perhaps be either an encouragement for leadership. Tai gali būti padrasinimas vadovams. Or you can say, no, I don't want to have more responsibility. I already have enough. Please don't give me some more. Ir kartais vadovai taip sako, oi, aš jau turiu pakankamai atsakomybių, jokių būdų neduok man daugiau. But God trains us to become leaders. Bet Dievas mus ugdo, kad taptume vadovais. He wants us to be in charge of things. Jis nori, kad mes būtumėm atsakingi už dalykus. You can remember that Adam and Eve, God says, I give you the possibility to have dominion or be in charge of the environment and in charge of our world. So he look after it and he gives him responsibility and authority. Mes gi atsimename, kad Adomui ir Jėvai Dievas davė atsakomybę rūpintis visų sodų, visą kūrinyje. And you say, you can take part, you can be a co-worker together with me in the work of the Lord. Kad tu gali būti bendradarbis viešpaties darbe. As it says in this scriptures, come in and share my happiness. Come and share my leadership. Come and share and be a co-worker together with me in the work of the Lord. Dievo žodis taip sako, eikš ir būk dalininku mano laimės, būk dalininku mano vadovavimo, būk dalininku mano rūpinimuose visą kūrinyje. And what a wonderful privilege that is that God says, I don't want to do it alone. Kokia tai privilegija. Together with me in leading. Dievas nenori viską padaryti pats, jisai kviečia mus būti dalininkais. But yes, I will give you a small amount, first of all, and then if you're good with that, then I will give you more. Ir jis sako, aš tau duosiu nedidelę užduotį dabar, ir jeigu tau pasiseks, jeigu tau viskas bus gerai, tai aš tau duosiu daugiau. And this is one way in which I use to work with different people. I give them a small amount of things to do and I see that they're responsible with that. And if they're responsible, then I lead them further. Ir
Taip aš irgi darbuojasi su žmonėmis, pirmiausia, duodu jiems mažą užduotį ir žiūriu, kaip jiems sekasi, padedu jiems ir tada jiems duodu didesnę užduotį. What are some of the excuses that we use for saying, no, I don't want to lead, I don't want to have responsibility? Kokie yra išsisukinėjimai, kad mes neatsiliepėme į viešpaties pašaukimą ir sakom, nenoriu būti vadovu. We've talked a little bit about the lack of positive role models. Jau šiek tiek kalbėjome, kad mums trūksta teigiamų pavyzdžių. But second of all, we have a lack of understanding what a leader is. Bet antra, mums trūksta supratimo, kas yra vadovas. In 1 Timothy 3:1 it says, if anyone aspires to be a leader, it is a good thing. Pirmas laiškas Timotiejui. Jei kas nors trokšta būti vadovu, tai yra geras dalykas, trokšta gero dalyko. So it says to be a leader is a good thing. Trokšta gero dalyko, tai yra geras dalykas. But many of us, we think it's not a good thing, and so we avoid it, and we push it away as much as possible. O jeigu manome, kad tai yra blogas dalykas būti vadovu, tai todėl mes ir stumėm jį nuo savęs. And we put on a false humility and say, oh, I'm not so good, I can't lead or something, and we give excuses because we don't want to be put mes in responsibility. Mes užsidedame ant savęs tokį apsimestinį kuklumą ir sakom, oi, aš nesu geras ir aš nenoriu būti. And it's basically you don't want to step out of the boat. O čia reiškia, kad aš nenoriu išlipti iš valties. We don't want to take the risk. Nenoriu rizikuoti. Because we have a fear of leadership. Nes bijome vadovavimo. We have a fear of making mistakes. Bijom daryti klaidas. Fear of failure. Bijom, kad nepasiseks. The fear of doing new things. Bijom daryti naujus dalykus. The fear of being criticized. Bijom būti sukritikuoti. Or the fear of being judged by others. This is judging others. Mm-hmm. Or judged by. Afraid of being judged. Judging others. Judging others. Say, who am I to judge other people? Taip, or to make decisions? Čia, kaip sakant, aš pasitikslinau, ką jis turi omeny, būtent, nugi, bijau teisti kitus. Kas aš esu toks, kad teisčiau kitus? Or afraid of the commitment or the cost of becoming a leader, because there is a cost of becoming a leader. Ir taip pat bijau įsipareigojimo, bijau tos kainos, nes yra kaina būti vadovu. So what are some of those fears that prohibit me from leading? Taigi, kokios tos mano baimės, kurios stabdo mane, kad būčiau vadovas? I have noticed in different times of my leadership. Ir aš pastebėjau savyje, savo skirtingais vadovavimo etapais. There are times that I withdraw and I don't want to put myself in front. Kartais aš atsitraukiu ir nenoriu stovėti priekyje. I use some excuse perhaps for saying no, I want to have a little bit of a rest. Ir išsisukinėjau, sakau, ai, man dabar reikia pailsėti. I don't want to always be the one pushing things forward. Nenoriu būti tas, kuris visą laiką stumia dalykus. I don't want to be the person correcting or giving my viewpoints which offend perhaps some people. Nenoriu būti tas, kuris taiso suaugusių žmonės ir kritikuoja juos. Afraid of doing new things and saying, oh, now I have to have faith again to do something new. Arba bijau, nugi, daryti naujus dalykus, neturiu tikėjimo, kad galėčiau juos daryti. But God, when we understand who God is and who God is inside of us. Bet tai rodo, kad mes nesuvokiam, kas yra Dievas ir kas yra Dievas mumyse. We cannot walk on the water. Juk mes negalime eiti vandenį. Only if we look at Jesus and only if we know, see that he is in our focus point, only then can we step out and have faith. Mes
Galime tai daryti tik žiūrėdami į Jėzų, tik tai kai mūsų visas dėmesys sukoncentruotas į Jėzų, tik tai tada mes galime išlipti iš valties. God is challenging us to take on responsibilities. Taigi Dievas meta mums šitą iššūkį, duoda mums šitą iššūkį, kad prisimtumėm atsakomybės. And yes, many times we are shaking in our knees and saying, oh God, help me, because I can't do this out of myself. Bet labai dažnai mums virpa keliai. Mes sakom, Dieve, padėk man, niekaip negaliu to daryti savo jėgomis. Perhaps we see leadership as a status symbol and a position and things. Kartais mes žvelgiame į vadovą kaip į poziciją, kaip į postą. But Jesus showed a very, very different view of leadership. Tačiau Jėzus parodė visiškai kitokį vadovavimo modelį. And I think also another reason why many people don't want to become leaders is because they haven't been trained. Kitas dalykas, kodėl žmonės nenori būti vadovais, todėl kad jie nebuvo išugdyti. No one has walked with them, no one has shown them, no one has said, they've just thrown them in the deep end and said, okay, now you lead. Niekas, ta prasme, jų neugdė, joks vadovas jų neugdė eidamas šalia, o įmesdavo juos į gilumą ir sako, dabar tu plauk ir vadovauk. And I can guess that many of you are in that position. Ir aš manau, kad daugelis patiria šitą situaciją. No one else wanted to lead, and then it fell on you. Nieks nenorėjo vadovauti, tada jums nukrito. And no one trained you, and no one showed you how. Ir nieks jūsų neugdė, neparodė kaip. And they just expect you to swim. O tikisi, kad tu įmestas plauktum. Well, it's a great opportunity, because you stepped out of the boat. Be abejo, yra gera galimybė, nes tu vis dėlto išdrįsai išlipti iš valties. And in that you are trusting the Lord. Bet svarbiausia, kad tame tu pasitiki Viešpačiu. And I want to commend you for that. Ir aš noriu pagirti jūs už tai. And I believe the Lord wants to say to you that you are well done, my good and faithful servant. Ir aš manau, kad Viešpats jums sako, gerai padarėjai, ištikimas tarne. You stepped out of the boat. Tu išlipai iš valties. There was only one disciple that stepped out of the boat. Iš tiesų tik vienas mokinys išlipo iš valties. You also stepped out of the boat. Jūs taip pat, kurie esat vadovai, išlipot iš valties. And as you look to Jesus, as you look to him, he will be your strength and he will help you. Ir žvelgite į Jėzų, jisai bus jūsų stiprybė ir jums padės. I want to show you three people in the Bible who had a call. Parodysiu tris žmonės iš Biblijos, kurie buvo Dievo pašaukti. And how they responded to the call. Ir kaip jie atsiliepė į tą pašaukimą. And it shows you that even with these people, they were no different than you and me. Ir galime matyti, kad šie ypatingi žmonės visiškai nebuvo kažkokie kitokie negu jūs ir aš. We know that Moses, when he had an experience and he had an encounter with God, it was quite dramatic. Žvelkime į Mozę, kai jisai susitiko su Viešpačiu, jis labai turėjo dramatišką patyrimą Dievo. And he heard God speaking to him. Jis girdėjo, kad Dievas jam kalba iš degančio krūmo. You must remember Moses was running away. He was running away from the palace where he was raised. Atsiminkime, kad Mozė bėgo iš Egipto, iš faraono rūmų, kuriuose buvo užaugintas. He was embarrassed about what he had done. Ir jisai buvo sutrikęs dėl to, ką jisai padarė, jisai nužudė. He had a shame on his life. Ir jo gyvenimas slėgė gėdą. And so he ran away and he was looking after his father-in-law's sheep, which is very very humbly. Ir iš tiesų jisai buvo pabėgęs taip toli ir kur atsidūręs, jisai ganė savo uošvio avis, labai buvo pažemintas. But he had a burden on his heart.
Tačiau svarbiausia, kad jo širdį slėgė našta. And the anger that came up and seeing the injustice that was happening moved him that he and he actually killed somebody. Be abejo, prisimename, kad jo širdį buvo užvaldęs pyktis dėl tos neteisybės, kurią jisai matė, kai žydai buvo Egipte vergijoje ir jisai juos gynė. Tai... This burden didn't leave him when he was in the wilderness, when he was away from the palace. Tai va šita jo poelgio kaltė jį slėgė ir kai jisai buvo dikomoje pabėgęs. And he had a burden. He continued to pray until God heard his prayer and says, okay, now I'm going to call you and I'm going to send you to deliver the people. Ir štai su šita slegiančia širdimi jis meldėsi Dievui, Dievas išgirdo jo šauksmą ir davė jam naują pašaukimą, kad imu tave ir siunčiu, kad tu išvestum tautą iš vergijos. In that there's a time where God uses in prayer and he uses and he gives you the burden until he then releases you. And so there's a timing issue where God then releases you and says, I will now send you and anoint you to be a leader. Labai yra svarbus, kad mes suprastumėm, kad ta kančia Mozės irgi neveltui, ta kaltė ir ta našta jo širdyje, Dievas ją panaudojo. Tam, kad jisai jį tarsi išlaisvintų įvestų į naują etapą, vat būtent pašaukimas išvesti tautą iš vergijos. Moses' first response was, who am I? Be abejo, Mozės pirmas atsakymas, kas aš esu? I'm a sinful man. Esu paprastas žmogus. And I can't do this. This is, I mean, I'm not worthy to have this position. Aš negaliu to padaryti, aš nevertas turėti šitos pozicijos. And then God says, I will be with you. Bet Dievas atsako, aš būsiu su tavimi. And I think our first response many times to God's call is to think, who am I? Aš manau, kad galite atpažinti save, taip atsiliepiant Dievui, kas aš toks esu. We think we are the least and we have no we're not worthy to receive this call. Mes galvojam, kad esame tokie visiškai menki ir neverti pašaukimo. Well, I want to tell you today God uses people like that. Bet aš noriu jums šiandien pasakyti, Dievas naudoja tokius žmones. He loves to reconcile the person when they make a mistake that he then takes him and says, I'm going to use you anyway. Ir Dievas naudoja tos žmonės, nepaisant jų klaidų, jis sako, padarei klaidą, bet aš vis tiek tave naudosiu. We see that with the Apostle Peter. Mes tą matome ir su apaštalu Petru. He denies Jesus 3 times. Išsižadėjo Jėzaus 3 kartus. And then Jesus says, go and feed my sheep. And he says it 3 times. Ir paskui 3 kart davė jam pašaukimą ganyti avis, ganyti Dievo avis. God reconciles us and he always gives us a opportunity to be restored in our relationship, no matter where we've been, no matter what we've done. Dievas visada sutaikina mūsų su savimi ir atstato mūsų santykį ir suteikia mums naują galimybę, naują tarnystę, nepaisant to, kas mes buvom. It's then when we need to say, okay, God, I'll go, if you're with me, then I will have the faith and believe that you will go with me and I will step out of the boat. Ir štai mums reikia tikėjimo atsiliepti Dievui. Galime sakyti taip, tikiu tavimi, jeigu tu su manimi, tai tada aš lipu iš valties. And then God says, I am, has sent you, saying that I am enough. I am everything you need to be. Taigi, Dievas atsiliepia, I am, tas aš esu esantysis, pasako savo vardą ir aš tave siunčiu.
I am whatever you need. Ir galim suprasti, kad Dievas sako, aš esu viskas, ko tau reikia. I am that I am. Aš esu tas, kuris esu. Ir aš esu su tavimi. Another person is Gideon. Kitas žmogus Gideonas. And Gideon, where he was when God called him. Kurgi buvo Gideonas, kai Dievas jį pašaukė? He was hiding away in a cave. Jis slėpėsi oloje. The Midianites had come and ransacked the whole country, have come into the country and eaten and taken everything. Midianiečiai buvo užpuolę jo šalį. And he viską suvalgė, viską apiplėšė. And he was afraid of his life and he was living in a cave. Jis buvo išsigandęs dėl savo gyvybės ir gyveno oloje. And he saw what the situation was like in his country. Jis matė, kokia baisi situacija jo šalyje. And he said, this is not right. How come are we so embarrassed that our enemies are taking over us? Ir jis pergyveno savo širdį, kad tai neteisybė, kad priešai taip šeimininkautų mūsų šalyje. So he was also afraid and he didn't want to leave the cave. Jis taip pat bijojo ir nenorėjo išlipti, išeiti iš urvo. But God saw him. Bet Dievas pažvelgė į jį. And God sent an angel, says, and he called Gideon and says, come up, my mighty man of God, my mighty warrior. Ir Dievas pasiuntė angelą ir sakė, išeik, ateik mano didysis karžygį. Was he a mighty warrior? Argi Gideonas buvo didelis karžygys? I mean, he was hiding in a cave. Juk jisai slėpėsi urve oloje. He was being a sissy. Jisai iš tiesų buvo bailiukas. He was not doing anything. Nieko nedarantis. But yeah, God sees us differently. Bet Dievas žvelgia į mus kitaip. We need to get a perspective of how God sees us. Ir va čia gaunam tokią naują perspektyvą, kaip Dievas mus mato. We see ourselves as not good or not enough or ashamed. Mes matom, žvelgiame į save ir matom, kad esam neverti, kad esam susigėdę, nepilnaverčiai. Maybe shy. Gal drovus. Not a good talker. Not a good speaker. Taip, negalintis gerai kalbėti. Yeah, whatever it is, I think God says, I saw Gideon as a mighty warrior. O Dievas žvelgia į mus, va taip, mato Gideoną kaip didelį karžygį. He doesn't see what we are, but he sees what we can become. Jis nežvelgia į kokie mes esame, jisai žvelgia kokie mes tapsime. And then Gideon's response is the same. Who am I? Who am I that you should call me to deliver the country? Bet tas pats atsakas ir Gideono. Kas aš toks esu? And here again God gives a promise. I will be with you. Ir vėl Dievo pažadas. Aš būsiu su tavimi. And he had to say, I need to take up faith. Okay, God. Ir taip, Gideonui irgi reikia tikėjimo, kad jisai galėtų tai priimti. I accept the responsibility. Priimti šitą atsakomybę. And God says, I am sufficient. I am enough for you. Ir Dievas jam tikrai pažada ir pasako, kad tau manęs pakaks. It was the same with Jeremiah. Kitas asmuo yra Jeremijas. When God called Jeremiah, kai Dievas pašaukė Jeremiją, he says, I'm just too young. O Jeremijas pasakė, aš per jaunas. So I don't know how old you are. Whether you are too old or too young, God can still use you. Aš nežinau, kokio jūs amžiaus. Ar per senas, ar per jaunas, bet Dievas vis tiek gali jūs naudoti. And Jeremiah also thought, I mean, come on, I'm not the one. Jeremijas taip pat sakė, kad aš nesu tinkamas. And he tried to get out of the responsibility. Jis norėjo išsisukti iš atsakomybės. But God says, I will be with you.
bet Dievas sako, aš būsiu su tavimi. And it's like it with all many of us. Ir taip gali su daugeliu iš mūsų atsitikti. When we look at the apostles, also we see them. We think that all the apostles were great apostles and without any mistakes. Kai žvelgiam į apaštalus, galvojam, oi, jie buvo tokie dideli žmonės, be klaidų. But in fact, if we look at the apostles a little bit closer, bet jeigu žvelgsime atidžiau į apaštalus, we see that they were just like you and me. Matysime, kad jie buvo tokie kaip ir mes. We know that Peter was very up and down in his emotions, very spontaneous, very impulsive. Mes žinome, kad Petras buvo aukštin žemin, labai impulsyvus. Sometimes even hot-tempered. I'm sure he got angry. Karšta košis, supykdavo. There were John and James who were called the sons of thunder. So they were also very hot-blooded people. Jokūbas ir Jonas buvo vadinami griaustinio vaikais, griaustinio sūnomis. Tikrai buvo karšto temperamento. Gavin says, I have to say something because I am very much like James and John. Gavinas prašo, kad aš įsitepčiau, nes aš labai esu panašiai kaip Jonas ir Jokūbas. When I see injustice, I would like to call fire from heaven to come down. Aš visada, jeigu tik tai matau kur nors neteisybę, tuoj noriu nuleisti iš dangaus ugnį. More than once. Ir ne kartą taip norėjau. So yeah, God uses those things where we get angry sometimes and he turns it around and says, I want you to be passionate, I want you to be hot-blooded for me. Ir labai dažnai Dievas va tokius žmonės, kurie taip užsiplėskia ugnimi, panaudoja, perkeičia juos ir kad tu būtum toks karštas dėl manęs. Peter used to be like a reed in the wind. He would bend from one side to the next. Petras buvo toksai sviruojantis iš vienos pusės į kitą. Yeah, one time he said that Jesus should not wash his feet. Petras buvo toksai sviruojanti nendį. Tai jisai nenori, kad Jėzus plautų jam kojas. And then Jesus had to say, well, if you don't let me wash your feet, then you have no part of me. Tada Jėzus jam sako, jeigu nenuplausiu tau kojų, tu neturėsi dalies su manimi. And all of a sudden, he would say, okay, then wash my whole body. Tai tada Petras į kitą pusę jau svyra. Tada visą mane nuplauk, ne tik tai kojas. Yeah, he tried to stop Jesus from going to the cross. Taip pat Petras norėjo sustabdyti Jėzų, kad neįtų ant kryžiaus. And then Jesus said, go get behind me, Satan. O Jėzus jam sako, eik šalin šitone. Wow, just imagine your leader saying that to you. Įsivaizduokite, kaip jūs reaguotumėte, jeigu jūsų vadovas jums tai pasakytų, eik šalin šitone. So Peter was very on one side and then on the other side. One side and the other side. So he was going from Petras buvo toksai sviruojanti, kai neandrė iš vienos pusės į kitą. And then Jesus says, I will make you into a rock. O Jėzus sako, aš padarysiu tave uola. So he changed Peter from a reed and to a rock. Perkeitė Petrą iš nendrės į uolą. There was another apostle who was very doubtful. He didn't trust him. He was very skeptic. Dar vienas apaštalas, skeptikas, nepasitikintis. Unless I put my finger in his wounds, will I believe? Tomas, kuris sakė, kol nedėsiu savo pirštų, jo žaizdas netikės. There were other, I think James and John was sent their mother ahead of to Jesus and said, well, ask Jesus that we can sit on the left and sit on the right. They just wanted to have a position. Ir taip pat Jokūbas ir Jonas, jų situacija gera. Mamytė atėjo prašyti, kad leistų jiems sėdėti vienam iš kairės, kitam iš dešinės prie Jėzaus. They also saw disciples, other people doing things and they were not part of their group. And they said, hey, put fire upon them because they are doing the work that we should be doing. Taip pat ir jie irgi norėjo nuleisti ugnį ant kitų žmonių, kurie darė Dievo darbus, bet nebuvo jų grupėje. So they were jealous. Jie buvo pavydus. They were ambitious. Ambicingi. They were revengeful.
ir karštaujantis. They fell asleep at the most important prayer meeting of all times. Ir taip pat visi tie apaštalai užmigo, kai buvo pats svarbiausias maldos vakaras, pati svarbiausia vigilija. At Gethsemane. Getsemanės sode. Yeah. Also there, Peter got hot-blooded and wanted to cut off the ear of a soldier. Bet taip pat, va, toj pat, jau kai pasirodė kareiviai, tai tada Petras nukirto ausį vienam iš jų. Jesus is saying, sorry, we don't, this is not the way we operate. O Jėzus sako, ne, šitaip mes neveikėme. Negazdink, berniuko. No, no, no. Vilma, oi, Vilma karvelienė. Garsas. Great. So God uses us in many ways and uses our imperfection and our weaknesses. Dievas naudoja mus įvairiausiais būdais. Naudoja net mūsų trūkumus. And no matter what excuses we use. Visai nesvarbu, kokie mūsų pasiteisinimai. God challenges us. Dievas kviečia mus priimti iššūkį. Don't be afraid to receive the call. Nebijokime priimti pašaukimą. Be open. Don't already close yourself up without before even asking the question. Ir neužsiverkime, net nepaklausę klausimų. Many of us are leaders on our way and God is waiting to release you. Daugelis iš mūsų jau esame vadovai Dievo minti ir Dievas laukia, kada galėtų mus įvesti į vadovavimą. And God will prepare us and challenge us at the right time. Ir Dievas mus ruošia tam ir meta iššūkius. And I think that in many of our communities there are many people who God is waiting to release into different areas of leadership. Aš manau, kad mūsų bendruomenės yra daug žmonių, kurių atžvilgių Dievas laukia, ruošia, kad galėtų juos įvesti, tarsi išlaisvinti į tarnystę. God wants to multiply your leadership. Dievas nori padauginti jūsų vadovavimą. We mustn't think that leadership is one type of leader. There are many different types of leaders. Negalvokime, kad yra tik tai vieno modelio vadovavimas, yra įvairiausių modelių vadovavimai. When we look at the apostles, we also see that there were many different types of people. Kai žvelgėme į apaštalus, matome, kad jie buvo įvairiausių rūšių vadovai. We see that different people would have either a very hot personality, where other people will have more a skeptical personality. Vieni labai karštakošiai, o kiti tokie skeptiški. Some would be pushing ahead and others would just want to be on Jesus's chest and put his Vieni stumia į priekį, o kiti nori prisiglausti prie Jėzaus krūtinės. There was a tax collector, there was administrators. Taip pat ir nungi muitininkas jų tarpė, administratorium tarpė. There was evangelists. Buvo taip pat ir evangelistų. So many times we see different types of leaders in our communities, but they are perhaps not ripe yet. Ir taip pat mes matome potencialius vadovus savo bendruomenėse, bet jie dar nėra subrendę. And God is, if you have a wrong concept of what a leader is, then you won't want to even pass that leadership on, if you have a negative view. Ir iš kitos pusės, jeigu mes turime blogą įsivaizdavimą apie vadovavimą, tai mes ir net ir nenorėsime perduoti vadovavimo. And as God leads you, he helps you to see the potential of the person. Ir Dievas padeda mums pamatyti kito žmogaus potencialą. Sometimes we have to look beyond the mistakes. Kartais turime žvelgti toliau negu klaidos. Look beyond the weaknesses of a person. Žvelgti toliau negu silpnumai to žmogaus.
Jesus looked beyond the weakness of Moses and looked beyond the weakness of Gideon. Dievas žvelgė toliau negu Mozės silpnumas, toliau negu Gideono silpnumas. And he looked at their potential, what they could become. Jisai žvelgė į tą potencialą, kuo jie taps. Many times we have immature evangelists in our groups. Dažnai turime tokių nesubrendusių evangelistų savo grupėse. Immature prophets. Nes dar nesubrendusių pranašų. Perhaps immature pastors. Galbūt ir nesubrendusių ganytojų. God wants to bring them in and he wants to involve them into more responsibility at the right time. Bet Dievas nori juos pakviesti ir įtraukti ir duoti daugiau atsakomybės. As it says in the talents, it says, come and share in my happiness, come and share in my leadership, come and share and be kaip part. Talentų palyginime, ateik ir būk dalininku mano laimės, dalininku mano darbų, dalininku mano vadovavimo. Come and lead together with me. Ateik ir vadovau kartu su manimi. It's wonderful to be part of the work of God. Yra nuostabu būti Dievo darbo daliniu. It's wonderful to be in charge and to be leading God's work. Nuostabu būti atsakingu ir vedančiu, vedliu Dievo darbe. To lead together with him. Vadovauti kartu su Dievu. To care for his people. Rūpintis Dievo žmonėmis. To be an example to them. Būti pavyzdžiui jiems. As I said, follow me as I follow Christ. Sek mane, kaip aš seku Kristumi. If you are a mother, if you are a father, then you are a leader. Jei esi mama, jei esi tėtis, vadinasi, jau esi vadovas. You are automatically leading people. Jau automatiškai vadovauji žmonėms. If you have a God son or a God's daughter, jeigu turi krikštasūnį ar krikštadukrą, you are a model to them. Jau esi modelis jiems. And people are looking to you and they are following you whether you know it or not. Žmonės į tave žvelgia ir tave seka net ir tau nežinant. I don't know about you, but I like that. I like that people look to me and they say, oh, I want to be like that. Nežinau kaip jūs, bet man džiugu, kai žmonės sako, žiūri mane ir sako, aš irgi taip norėčiau. I don't know about you, I like to work, be co-worker with God and help to do the things that he wants to do. Nes aš labai man patinka būti Dievo bendradarbiu ir daryti tuos dalykus, kurių Dievas nori. It is a great privilege. Tai didžiulė privilegija. Can I say one word? Whenever I have the feeling, God, I don't think I'm good enough. Ir kai aš turiu šitą jausmą, kai sakau, o Dieve, aš nesu pakankamai gera. O who am I? Kasgi aš tokia? The moment that changes is when I have young people sitting there full of questions. Kada viskas pasikeičia, kai aplink mane yra pilna jaunų žmonių, vaikų ir jie klausinėja. Young people hungry for the truth of God. Nes jaunimas alksta Dievo tiesos. But really not knowing how to live it out. Bet nežino, kaip gyventi tą tiesą. And then I have this moment where I think, well, God, you have entrusted me a lot. Ir tada man būna šitas momentas, kai aš sakau, Dieve, tu man tiek daug patikėjai. I do have something to share. Ir aš tikrai galiu, turiu ką pasidalinti. And right here, right now, I can help them on their way. Ir štai čia, konkrečiai, aš šiem žmonėm aš galiu padėti jų kelyje. And that's when I say to the Lord, okay, you can use me again. Ir tada sakau, gerai, Dieve, gali mane naudoti ir vėl. And I feel almost sorry that I said, ach, Lord,
no, you can do without me. Ir kartais nugi labai pasigailiu, kai sakau, ai, Dieve, gali ir be manęs apsieiti. Because it's not true. Nes tai netiesa. He puts me in places where he needs me right there, right now. Jis padeda mane į tokias vietas, kur jam manęs reikia. And that really humbles me also. Ir tai iš tiesų mane labai gi, duoda tokio nuolankumo. And then I do what I need to do, and then I get extremely joyful. Padarau, ką turiu padaryti, atlieku, ką turiu atlikti, ir tada užplūsta džiaugsmas. And then I say, thank you, Lord, because this is exactly what I'm here for. Ir tada aš sakau, ačiū tau, Dieve, nes, nu tikrai, dėl to aš čia ir esu. And then I continue. Ir tada tiesiu. Okay. So, why did you think about some of the reasons why you don't want to be a leader? Dabar, kodėl, kokios tos priežastys, kodėl nenorim būti vadovais? Or what are some of the things that are holding you back from stepping out of the boat? Kasgi sulaiko, kad neišlipu iš valties? What are some of the excuses that are you are using to withdraw rather than to go forward? Kokios priežastys skatina atsitraukti vietoj to, kad eičiau į priekį? What's holding you back? Kas tave sulaiko? Open your hearts and ask God for a new perspective of what a leader is. Atverkit savo širdis ir prašykite Dievo naujos perspektyvos. Ask him to give you his perspective on how he sees you. Duokite jam, prašykite jo, kad jisai duotų jums patirti, kaip jis į jūs žvelgia. There was a time in my life where I didn't want to do, I wanted to run away too. Buvo laikas mano gyvenime, kai aš norėjau pabėgti. I didn't want to anymore. I said, I've had enough. Nebenorėjau daugiau tęsti, sakiau, jau man gana. And I told the Lord this. Ir pasakiau viešpačiui tai. And the Lord didn't let me go. O Dievas manęs nepaleido. And in a prayer time, or actually I was traveling from Vienna to Greece. Aš keliavau iš Vienos į Graikiją. We slept over somewhere and in the morning kažkur ten mes nakvojome. Like audibly, nearly audibly. Ir Dievas sustabdė mane ir netgi įsakė. And he only said one word, apostolic Christi, two words, apostolic Christi. In Latin. Ir jis pasakė man du lotiniškus žodžius, apostolic Christi. And I never hear Latin. O aš niekad nesu, ta prasme, nieko bendro neturiu su latinų kalba. But he had my attention. Bet tie žodžiai man patraukė dėmesį. And yeah, God said, I am apostle of Christ. Nes Dievas pasakė, tas apostolį Kristi, reiškia Kristaus apaštalas. And I can either put it on and say, yes, okay, Lord, I receive that and I put it on. Ir aš pasakiau, gerai viešpatė, priimu tai ir apsivelku. Or I can give it back to him and say, Lord, I don't want this. O galiu taip pat stumti nuo savęs ir sakyti, pasimk viešpatį šitą. I think also at times where Moses was saying, I want to give you this responsibility, he said, I don't want it, I want to give it back to you. Taip pat ir kaip ir Mozė, žinai, Dievas jam duoda pašaukimą, o Mozė stumia nuo savęs, ne, pasimk, aš nenoriu. Maybe some of you are already thinking right now of giving back and pushing it back and saying, God, I don't want it. Aš manau, kad ir va čia mūsų tarpė, žinai, vat kai kurie iš jūsų taip svarstot, ne Dieve, pasiemk, nenoriu. That's the time when we need to go to the Lord and say, God, what do you say? What do you say about me? Where do you want me? O tai yra tas laikas, kada mes turim ateit pas viešpatį ir sakyti, viešpatie, ko tu nori iš manęs? Do I receive the call? Ar man priimti šitą pašaukimą? Or do I reject the call? Ar man jį atmesti? Do I say yes or do I say no? Dar sakyti taip ar sakyti ne? God wants to encourage us and wants to Dievas nori mus
padrasinti asmeniškai ir bendruomenėse. He doesn't want to throw you others in the deep end, but he wants to train them, and as he trains them, they will become leaders. Dievas nori visus išugdyti, kad jie taptų vadovais. When I became a father, I felt like God was throwing me in the deep end. Kai aš tapau tėvu, tai will you say the second half? He threw me into the deep end of the swimming pool. Like, ta prasme, tarsi būtų įmetęs mane į baseiną. Taip pasijaučiau, žinai. Nemokantį plaukti į baseiną. I had to learn to swim. Turėjau išmokti plaukti. But I learned. Bet išmokau. God was with me. Dievas buvo su manim. And God taught me how to be a father. Ir Dievas išmokė mane būti tėvu. God will teach us along the way. Dievas mus išmokys. Father, I thank you for this time. Tėve, dėkoju tau šitą laiką. Show us the areas in our lives where we have a wrong view of leadership. Parodyk, kur mes blogai matom, įsivaizduojame vadovavimą. Correct our view of leadership. Pataisyk, koreguok mūsų požiūrį. Show us areas where we are pushing leadership away. Parodyk mums tas sritis, kur mes atstumėm vadovavimą. Where we don't want it any longer. Kur mes nenorime vadovauti. Where we think where we find excuses not to move. Išsisukinėjame, pasiteisiname. Come and show us what a wonderful thing it is to be part of God's work. Parodyk mums, kaip tai yra nuostabu būti Dievo darbų dalininkais. And how we can lead together. Kaip mes galime kartu vadovauti. Thank you, Lord Jesus. Ačiū tau, Viešpatie Jėzau. Amen. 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 Amen.